L'Eucaristia spegne in noi la fame di cose e accende il desiderio di servire. Eucharistija gesina daiktų troškimą ir uždega norų tarnauti. Primena, kad nesame tik išalkusios burnos, bet esame jo rankos, kad pamaitintume alkstančiuosius. È urgente ora prendersi cura di chi ha fame di cibo e dignità. Būtina rūpintis stokojančiais maisto ir orumo, neturinčiais darbo ir negalinčiais pragyventi, rūpintis taip konkrečiai, kaip konkreti yra Jėzaus mums dovanojama duona. Jėzus Eucharistijoje tampa artimas. Nepalikime vienų šalia esančių vienišų žmonių. Jesus nell'Eucaristia si fa vicino a noi. Non lasciamo solo chi ci sta vicino.